Svarbiausia atnešti šventę. Per laiškus, atvirukus, siuntinukus, kad visi būtų patenkinti. Prieš pačias šventes žmonės net lauge pasitinka. Na, suprantama, visi laukiam švenčių. Šypsausi dėl to, kad ateina žmonės, atneša siuntinukus, į kurias įdėta daug meilės ir šilumos. Būna, kad ir klientai ateina pasveikinti mūsų kalėdom. Kartais ir pyragėlių mums atneša.